Aleksandras Skriabinas, 9 sonata opus 68. Valentinas Bagdonas, akvarelė ir klauno šokis. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis, jūra, mažų peizažų ciklas. Claudas Debussy, ciklas paveikslai, antrasis sąsiuvinis. Ir Frederikas Chopinas, sonata numeris 3, H-mol, opus 58, 4 dalis. Allegro maestoso, scherzo molto vivace, largo ir finalas, presto non tanto agitato. Guillaume Durand, Prancūzija. Thank you.
Thank you.
20 minučių pertrauką.